Uostamiestyje ir aplinkiniuose rajonuose veikiančiose Vakarų medienos grupės įmonėse dirba apie 3000 žmonių. Personalo skyriaus vadovė sako, naujų darbuotojų per užimtumo tarnybą surasti sekasi sunkiai. Labiau gal mes per užimtumo tarnybą ieškotumėm aukštesnės kategorijos specialistų, o, sakykime, darbininkiškų specialybių žmonės, jie labiau ateina, sakau, užsiregistruoti, kad jie ieškojosi darbo, kad jiem testosi užimtumo tarnybos, galėtų vėl stovėti eilėje, ar kaip ten vadinasi, užimtumo tarnybui. Tai jie tikrai nėra labai suinteresuoti ieškotis darbo. Nuo Liepos pagal naują užimtumo tvarką, bedarbiai per metus atsisakė 2 kartus pasiūlyto darbo, bedarbio statuso neteks. Viena kryptis tiesiogiai dirbant su darbdaviais ir surandant tinkamą darbo pasiūlymą įmanomai greičiau tiem žmonėm, kurie yra pasirengę grįžti į darbo rinką ir koncentruoti daugiau paslaugų tiems žmonėms, kurie yra besirengiantis darbo rinkai. Pasak Monikos Navickienės, reformas siekiama atskirti iš tiesų ieškančius darbo ir jo vengiančius. Pastarųjų gali būti net 1/5 iš visų užsiregistravusių užimtumo tarnyboje. Tai yra dėl vienų ar kitų priežasčių ilgą laiką negrįžtantis į darbo rinką, kuriems reikia specialių papildomų paslaugų. Dažniausiai tai yra žmonės turintys priklausomybių, turintys įsiskolinimų arba žmonės, kurie gauna šešėlinės pajamas ir reikalingas atskiras dėmesys. Užimtumo tarnybos direktoriaus pavaduotojas Gytis Darulis sako, kartu su savivaldybėmis ir socialiniais partneriais bus stengiamasi padėti tokiems žmonėms. Užimtumo tarnyba neturi galimybių išblaivinti žmogų ir nepadėti kovoti su jo priklausomybė. Mes galime surasti partnerį. Tai vat kyla klausimas, kiek partnerių, kokios jų galimybės, kokiose regionuose egzistuoja, kokie pajėgumai, kokio finansavimo galbūt reiks. Darbo rinkai besirengiančius asmenys valstybė ir toliau draus privalomojų sveikatos draudimu. Draudimo gali netekti bedarbio statusą praradę gyventojai, pavyzdžiui, dirbantys nelegaliai. Dalis žmonių iš tiesų yra įklimpę į šešėlinį nedarbą ir užsijama kažkokiu tai dirba pagalbiniais ar dar kažkokiais darbais. Ir čia paskui įsisenėja tikrai rimtos problemos. Tai yra viena problema, tai yra tų žmonių socialinis draudimas, vis tik tai mes nejaunėjame ir žmonės, kurie nemokėjo mokesčių, pavyzdžiui, susidurs su senatvės pajamų klausimu ir tada tai kyla keliami klausimai būtent visai visuomeniai, kodėl manim nepasirūpina. Užimtumo tarnybos duomenimis daugiausiai ilgalaikių bedarbių yra Zarasų, Ignalinos, Rokiškio, Vilkaviškio, Jurbarko, Lazdijų rajonuose. Iš visų užsiregistravusių užimtumo tarnybos Lazdijų skyriuje ilgai nedirbantys asmenys sudaro net 60%. Mūsų rajone ekonominė situacija yra sudėtinga, nėra išvystytas pramonės sektorius, vyrauja smulkūs verslai, nėra užsienio investicijų. Pagrindinis darbdavys rajone yra biudžetinės įstaigos. O štai Joniškio meras Vitalijus Gailius sako, pradėjus ieškoti nedarbo priežasčių paaiškėjo, kad didžioji dalis ilgalaikių bedarbių dirba nelegaliai. O jie tiesiog buvo šešėlyje, jie dirbo ir mūsų tikslas mažinti iki minimumo žmonių, kurie yra šešėlyje. Ta prasme, dirbančių bedarbių mes norim sumažinti. Ir pavyksta, kadangi viešumas yra vienas iš pagrindinių ginklų, institucinis bendradarbiavimas, net, sakykime, policija prisijungia. Pagal naują tvarką, bedarbiui užsiregistravus užimtumo tarnyboje, pirmus 9 mėnesius bus siūlomas jo kvalifikaciją atitinkantis darbas. Siūloma alga pirmus 3 mėnesius turėtų siekti bent 80% buvusio atlyginimo, o 4-9 mėnesiais 60%. Reporterės Nerija Kaulakienė ir Elvyra Sakalauskaitė Laukevičienė.